Statysime šiuo metu rengiamą Vilniaus darnaus judumo planą ir jo kontekste viešąjį transportą būtent. Taip pat pasidalinsim užsienio ekspertų informaciją apie tai, kaip jie plėtoja viešąjį transportą ir gerina jį, bei aptarsime viešo transporto perspektyvas Vilniuje. Taigi pristatau Jums konferencijos dalyvius. Tai Vilniaus darnaus judumo plano koordinatorė daktarė Kristina Gaučia, profesorius Tom Rai iš Edinburgo transporto universiteto ir Vilniaus susisiekimo paslaugų vadovas Vaidotas Meškauskas. Jie pristatys trumpai savo pristatymus ir klausimams laikas bus po visų dalyvių pristatymų. Taigi, prašau, daktarė Kristina Gaučia. Ačiū. Nieko baisaus, jeigu sėdėsiu, taip? Žinoma. Aš iš tikrųjų apie viešąjį transportą ir apie galbūt konferenciją paskutinį sakinį aš norėčiau truputį nuo ligos vedomo, nuo darnaus judumo plano, kokia jo paskirtis, koks jo tikslas, kodėl mes jį rengiame kitiems Europos miestams ir kodėl mes jį rengiame visų pirma Vilniuje. Tai pradėsiu aišku nuo problematikos. Mūsų inžinierių urbanistų kalba yra labai aiški problematika, automobilizacijos lygis kasmet auga, kaip Europoje, kaip ir Lietuvoje, kaip ir Vilniuje, ir dėja nenaudai darnaus transporto. Motorizacijos lygis auga tik tai privačių automobilių sąskaita ir jeigu palyginti retrospektyvą 11 metų ir 15 ir 16 metų, tai mes žiūrim, kad dramatiškai daugėja kelionių kasdien atliekamų asmeninių automobilių. Ir dėja didžiąją dalimi tai yra kelionės atliekamos kaip vairuotojas, tai yra automobiliai yra praktiškai neužpildyti, yra 1,8 žmogaus viename automobilyje. Mažėja kelionių pėsčiomis, mažėja kelionių viešuoju transportu ir niekaip tas dramatiškas lūžis kelionėse, kasdieninėse kelionėse dviračiais jis vis tik irgi neįvyko. Tai yra ta problematika, kuri yra niekuo Vilnius čia neišsiskiria, yra labai dažna kuriam Europos didesnė mieste ir dėl to 15 arba net keliasdešimt metų atgal Europos miestai pradėjo rengti darnaus judumo planus. Tai tam tikra prievolė Europos Sąjungos ir Europos komisijos, jie atėjo ir į visas Europos Sąjungos šalis, tame tarpe ir Lietuvą. Todėl ir Vilnius yra neišimtis. Jisai rengėsi tą planą ir, atsiprašau, žodžiu, Vilnius irgi neišimtis, darnaus judumo plano rengia. Po to aš grįšiu gal šiek tiek dar prie tų mobilizacijos pasiekimų, kurias Marija labai greitai praskrido, bet bendraja prasme judumo planavimo miestuose yra sukurtas ciklas procesų ir jų rezultatų. Lietuvoje tas procesas yra reglamentuotas šiek tiek supaprastinti, yra Lietuvos susisiekimo ministro patvirtintos darnaus judumo planų rengimo gairės, bet Vilnius turi pasakyti planą rengia vis tik pasėdamas į europietišką retrospektyvą. Ir čia, kažkoks ir Vilniaus darnaus judumo planą mes rengiame visų pirma pradėdami nuo labai aiškios vizijos ir išsikeldami miesto tikslus. Mes nepradėjom ieškoti duomenų, kurie kažką pagrįstų ir kažką pakalbintų arba pateisintų. Mes iš tikrųjų labai daug ir darbo grupiai, kurią sudaro įvairių visuomeninių organizacijų atstovai, ir su visuomenė, ir su studentais, netgi su mokiniais esame išdiskutavę, kokį Vilnių norėtume matyti 2030 metais, kokius tikslus reikia išsikelti ir juos pasiekti, kad tas Vilnius 30 būtų toks, kokį aš parodysiu, kokį mes norime matyti. Ir prašau, ir tik tada, turėdami tuos tikslus, mes atlikom tam tikrą analizę. Tos analizės aš šiandien ir jų rezultatų dabar tikrai nespėsiu pristatyti, gal spėsit kažką perklausti, bet jeigu kas nors turėtų laiko, tai tikrai ta analizė bus labai išsamiai pristatyta konferencijos metu. Tai analizės tikslas buvo aiškintis, kodėl Vilnius nėra toks, kokį mes norime matyti, kodėl žmonės važiuoja lengvų automobilio ne viešųjų transportų, kodėl žmonės nesiryžta pradėti plačiai naudoti dviračių, kelionės pėsčiomis irgi iškeičia kelionės automobilius ir kiti klausimai. Tai kai tą analizę atlikom ir aiškiai susumavom rezultatus, mes tada pradėjom formuoti tam tikrą miesto politiką. Jinai nėra dar aprobuota, mes ją tik tai siūlysim. Ir, kaip jau sakiau, aš ją trumpai pristatysiu konferencijos metu. Sekantis etapai, į kuriuos dar darnaus judumo planas neįsivažiavo, bet po to, kai bus pasitvirtinta jau miesto mastu
politika, ar tikrai vengiam automobilių, ką pasiryžę aukoti, kad būtų jų mažiau mieste, ar pasiryžę aukoti parkavimas vietas, ar pasiryžę tam tikriems, tarkim, taršos ar spūsčių mokesčiams. Kai tokia politika bus suformuota, tada jau aišku bus parinktas efektyviausias priemonės ir nustatytas aplinkybės, kaip tas priemonės diegti. Tai Vilniaus miesto vizija, kurią prižadėjau pristatyti, yra tokia, kad 30 metais Vilniuje keliauti būtų ne tik saugu ir patogu, bet aišku ir smagu. Ir kad tas įvyktų, reikia išspręsti labai daug uždavinių. Visų pirma, tai aišku, kelionės kokybė turi tapti kitokia. Šiai dienai mes turim begalę aplinkybių ir begalę skaičių, kurie veikia nenaudai darnaus judumo transporto priemonių, kai mes konkuruojam su automobiliu. Ir aišku, ta konkurencija su automobiliu veikia neigiamai miesto aplinką ir miesto erdves. Tai, kad pasiekti tikslų, mes esame išsikėlę lyg ir tokias 7 kaip ir priemonių grupės, kurias reikėtų gyvendinti. Viešasis transportas beje yra pagal prioritetą antroje grupė. Pirmoje tai aišku yra pats lengviausias uždavinys infrastruktūriškai, tai yra gerinti kelionių pėsčiomis skaičių, nes tam infrastruktūra praktiškai yra, išskyrus aišku jautresnės visuomenės grupės, tai yra žmonės su specialiaisiais poreikiais, mamos, žmonės su judėjimo, regos negalia ar su klausos negalia, jie turi nelygiavertės galimybės keliauti pėsčiomis, bet mes tą irgi spręsim. Antroje vietoje yra viešojo transporto prioritetas, trečioji dviračių kelionių kokybės gerinimas, ketvirtoji, aišku, pačios automobilizacijos, kaip po noro turėti automobilį statymas. Tada 5, 6, 7, 8 tai yra labiau vadybinės priemonės, tai yra kompleksiniai sprendimai, jau pradėtos įrenginėti statyti ir važiuoklių aikštelės ir kitokios jų atmainos, taip pat statyk ir eik, statyk ir važiuok dviračių aikštelės. Aišku, ruošiamasi yra ir elektromobilių ir nepilotuojamų priemonių atėjimai į Lietuvą, kaip ir į visą pasaulį, ir be abejo dalymosi automobiliai, dalymosi dviračiai, dalymosi krovinių sistemos irgi yra 30 metų ateitis ir šitas planas turi parengti, sustatyti aiškiai žingsnius miestui, kad pasirengti tam ateitį. Tai jeigu pavyktų tuos visus tikslus įgyvendinti, aš nežinau, ar nors spėjote užfiksuoti 16 metų kelionių pasiskirstimą, bet jeigu pavyktų tuos tikslus patruputį įgyvendinti, tai 20 metais, aišku, dar dramatiškų pokyčių kelionių struktūrai turbūt negalim tikėtis. Galėtume bent jau pažaboti tą automobilizacijos lygio ir kelionių jais augimą, bet 30 metais mes tikrai ambicingai siekiam, kad kelionių automobiliais, kai automobiliu važiuoja vienas žmogus arba daugiau vieną vaiką veža, sumažėtų beveik per pusę, išaugtų iki 30% viešojo transporto naudojimas, išaugtų kelionių pėsčiomis iki trečdalio, kuris yra įprastas tokio dydžio miestas kaip Vilnius. Ir aišku, pats ambicingiausias uždavinys, apie kurį šiandien tai nebus kalbama konferencijai, yra kelionių dviračių auginimas. Bet tam yra labai didelė reikmė pasiruošti infrastruktūrą. Tai va, tai tokie darnaus judumo plano tikslai ir kaip juos sekasi jau įgyvendinti, kaip ir minėjau, truputį pristatysiu išsamiau konferencijai, bet ir norėčiau jūsų laiko truputį. Ačiū, Kristina. Ir toliau perduotame žodį profesoriui Tomrai. Jis kalbės angliškai, pasistengsiu jums išversti tie žodžius. I'd just like to say a few words about the impact of sustainable urban mobility plans in other European cities. Christina has outlined the sustainable urban mobility plan here in Vilnius, but the question is, what can you actually achieve if you implement a sustainable urban mobility plan like that? Taigi, jis truputį pristatys apie tai, kaip darnaus judumo planai yra įgyvendinami užsienyje ir ką jais galima pasiekti. So, if we look at examples from other European cities like Krakow, for example, or Ljubljana in Slovenia, then we find that at the same time as they implement their sustainable urban mobility plan, their economies are growing faster than comparable cities in the same country. Same for Ghent in Belgium, for example. Now, why is this? It's because their sustainable urban mobility plan is making their city a more attractive place to live and do business. So, it's making their cities greener and safer. Taigi, jis papasakojo pavyzdį Krokuvos ir Liublianos,
kur pradėjus vykdyti darnaus judumo planus, ekonomika pagerėjo ir situacija mieste tapo geresnė, miestai žalesni ir palyginus su kitais tokio paties dydžio ir panašiais miestais, situacija buvo daug geresnė nei ten, kur nevykdomas darnaus judumo planas. So through a combination of implementing things like pedestrianisation, like managing parking so that parking is available for the people who need it most, who contribute most to the economy, and through improved public transport and improved facilities for people on foot and by bike, then these cities are making themselves, especially their city centres, more accessible, so better for business, but also much more pleasant places to be and do business. And this is making them successful and safer. Taigi, gerindami keliavimo pėsčiomis galimybės, taip pat gerindami viešąjį transportą, gerindami keliavimo visoms žmonių grupėms galimybės, taip pat reguliuodami automobilių stovėjimą, ypač centre, ir leisdami tai daryti tik tiem, kuriem tikrai to reikia, jie pagerina sąlygas savo mieste, ypač centre. Centrai tampa labiau prieinami, tas yra gerai verslui ir taip pat patiems žmonėms yra maloniau tiesiog būti mieste. And today we're here to discuss in particular public transport. That's the purpose of the conference that's being held here today. And if we look at some of the cities around other parts of Europe that have implemented sustainable urban mobility plans, then a key aspect of that plan has been public transport. Taigi, šiandien mes susirinkome būtent aptarti viešąjį transportą ir kalbant apie tuos miestus, kurie įgyvendina darnaus judumo planus, viešasis transportas visose planuose yra labai svarbi dalis. And this hasn't necessarily meant huge investment in public transport. It hasn't necessarily meant, for example, metros or enormous new tram schemes. In many cases, it's meant smaller investments in public transport, but to make that public transport attractive and fast and safe and easy to use. Taigi, viešojo transporto gerinimas nereiškia, kad yra daromas didelis investicijos, pavyzdžiui, padaromas metro ar kažkoks kitas naujas dalykas. Kartais tai reikia labai mažų pakeitimų. Tiesiog, kad viešasis transportas taptų saugesnis, patrauklesnis, greitesnis ir lengviau prieinamas kiekvienam. So, for example, many much newer buses running on new lines at higher speeds with friendly drivers, clean interiors, comfortable interiors, and easy to understand the system and easy to use. That's the kind of changes that there have been to public transport systems in, for example, places like Vitoria-Gasteiz in Spain, which has a very successful sustainable urban mobility plan, or many cities in Britain as well. Taigi, pavyzdžiui, nauji autobusai, kurie būtų patogesni, kuriuose būtų vidus švaresnis, malonesnis, būtų kuriami nauji maršrutai, labiau prieinami žmonėms. Taip pat, kad viešasis transportas būtų greitesnis, saugesnis, tai yra būdas, kaip viešojo transporto naudojimą padidinti, pagerinti žmonėms, kad būtų patogiau, maloniau, greičiau. Ir, pavyzdžiui, miestas Ispanijoje, Vitoria-Gasteiz, būtent tokiu keliu ir nuėjo, be jokių didelių investicijų, ir tai labai pasiteisino. Taip pat mūsų svečias sako, kad ir daugelyje Anglijos miestų eita būtent šituo keliu. And these new or improved bus systems, such as also been implemented in many Swedish cities, like Malmö in Sweden, for example. These new bus systems, they attract new passengers, including passengers from cars, because those systems are clean, fast, and easy to use. Taip pat paminėjo ir Švedijos miestą Malmę, kur irgi būtent atnaujintas autobusų parkas ir pagerinta visa sistema.
Ir tokiu būdu pritraukti nauji keleiviai, taip pat ir automobilių naudotojai, kuriems tiesiog viešasis transportas tapo patrauklesnis ir patogesnis naudojimui. So just in conclusion, I think it's absolutely crucial that as part of its sustainable urban mobility plan, Vilnius improves its public transport system. But it has to think very carefully about how it does that, and it doesn't necessarily mean that you have to invest in very large-scale new public transport infrastructure. Taigi, yra tikrai svarbi dalis viešasis transportas, kurį mes turėtume gerinti, ypač ir darnaus judumo plane turėtume tai numatyti, bet svečias labai akcentuoja tai, kad nebūtinai turėtume daryti kažkokias didžiulės investicijas į viešojo transporto gerinimą, kažkokias naujas transporto rūšis brangias įvesti. Svarbu tai daryti pamatuotai, ekonomiškai ir kad būtų geriausias rezultatas. So I'd just like to wish my colleagues here at Vilnius Planners every success with the Sustainable Urban Mobility Plan, and I look forward to continuing to help and support them. Taigi palinkėjo mums sėkmės, rengiant darnaus judumo planą ir pasakė, kad visą laiką palaikys ir patars. Thank you very much. Ir dabar šnekės mūsų sekantis svečias, susisiekimo paslaugų vadovas Vaidotas Meškauskas. Mano kolegos jau nemažai pasakė, bet jeigu mes pamenam, kad prieš 50 metų pagrindinė susisiekimo priemonė turbūt buvo ir būdas keliauti buvo viešasis transportas, tai dabar vyrauja lengvieji automobiliai ir susisiekimas jais. Ir kaip minėjo Kristina, per paskutinius 20 metų automobilizacijos lygis išaugo bemaž 3 kartus. Ir natūraliai infrastruktūra to pasieks tokį lygį, kad jinai jau taps nebepajėgi susitvarkyti su tokiu transporto srautu. Bet vien infrastruktūriniai sprendimai čia turbūt didelio šuolio nepadarys, reikia kompleksinių, darnių sprendimų. Todėl ir viena iš pagrindinių darnaus judumo plano ir šiaip darnaus judumo sistemos dalių yra viešasis transportas ir skatinimas naudotis juo. Be abejonės tai priklauso ir nuo pačių miestiečių valios ir noro naudotis viešuoju transportu, keliauti pėsčiomis, važinėtis dviračiais ir mes turim sudaryti jiems tinkamas sąlygas. Tas ir daroma yra jau pradėta daryti Vilniuje, kaip žinia, jau įsilieja į maršrutus ir privatus vežėjas, taip pat smarkiai atnaujinamas transporto parkas ir ta keliavimo kokybė, susisiekimo kokybė viešuoju transportu ženkliai pagerės. Ir trumpai tai, kiek judumo planas yra svarbus viešo transporto sistemai ir jos plėtrai, taip ir viešasis transportas yra svarbi judumo plano dalis. Ačiū labai. Taigi, jūs galite užduoti klausimus. Kristina, tas darnaus judumo planas, jisai jau yra parengtas ar ne? Jisai gerokai įkrakždalėjęs. Jis gerokai pasiekęs trečdalį, aš viena iš taip rodžiau etapus. Tai šiuo metu yra parengta plano vizija, yra parengta labai išsami įvairių temų, ne tik viešo transporto, bet dviračių keliavimo pėsčiomis, saugumo, keliavimo įpročių, kas yra labai svarbi dalis, analizė, po kurios jau seka scenarijų rengimas. Tai tai yra sekantis etapas. Žodžiu, mes esame beveik vidury ir planą parengti planuojama 18 metų birželio mėnesį. Bet jau tokie yra sutartis ir tokie planai. Tai gerokai persirita per trečdalį. Tai koks yra jo tikslas? Gerai, jūs parengsite tą planą ir kas tada su juo bus daroma? Ar pagal jį jūs nuspręsit, kaip atrodys Vilniuje transportas, visas transportas, ar kokia jo vertė yra? Iš tikrųjų, tai taip. Iš tikrųjų, jūs labai gerai apibendrinot tai, ką mėginame mes visi pasakyti. Darnaus judumo planas jis turėtų parodyti. Beje, jeigu įsiklausėte ir profesoriaus žodžius, tai buvo sakyta, kad judumo planai kaip ir nėra išimti iš konteksto didžiuosiuose miestuose Europose. Paprastai tokių planų paskirtis yra pagerinti miestų gyvybingumą, pagerinti gyvenimo kokybę miestuose, pagerinti norą gyventi tuose miestuose. Tai judumo planas turi tuo kaip pagrindinė paradigma miestų galimybę rinktis, kaip judėti, jis turi tuo prisidėti. Taip mes apimsim absoliučiai visas judėjimo rūšis, pradedant automobiliais, kuriuos mes tenksim šiek tiek žaboti, šiek tiek toleruoti, pradedant ir baigiant kelionės pėsčiomis, visom amžiaus ir visom
galimybių grupėms. Ir mamoms su mažais vaikais, ir turistams su lagaminais, ir žmonėms su judėjimo negalia, ir su sutrikusiu intelektu. Visi žmonės turi mieste jaustis vienodai saugiai ir vienodai galintys rinktis keliavimo priemonių. Šiai dienai nėra taip, dėl to tiek daug yra kelionių atliekama lengvu automobiliu, nes tai žmonėms tai atrodo kaip pati saugiausia, kaip primtiniausia ir kartais kaip vienintelė transporto priemonė. Kartais tiesiog nežinojimas žmonės priverčia rinktis ne visai gerai. Tai reiškia, jeigu jūs 18 metais parengėt planą, tada jisai galioja iki 2030, kaip ir buvo nurodyta, reiškia, iki tų metų, beveik 12 metų savivaldybė darydama sprendimus dėl infrastruktūros ar bet kokio susijęs su transportu pasiims tą planą ir žiūrės, kaip tai įvykdyti? Taip. Ir kad tas iš tikrųjų vyktų, tai tam yra stengiamasi kuo smarkiau traukti įvairias ir miestuose esančias asociacijas, ir, pavyzdžiui, žmonės su negalia, ir dviratininkus, ir keleivių viešųjų transporto asociacijas, kad tas planas tiesiog, kad to plano šeimininkų liktų ir patys vilniečiai, kad jie norėtų, kad tas planas būtų įgyvendintas. Todėl jūs vėlgi visiškai teisingai pasakėt, mes iki 18 metų parengėm planą, greičiausius veiksmus iki 20 metų dar savivaldybė įgyvendina ir jau 30 tikimės jau matuoti rezultatus ir beje tarpuose irgi matuoti rezultatus, kaip sekasi miestui Vilniuje. Gyventas, kur tarp 20-30, tai čia būtent ką jūs, tas planas, ką turėtų, jeigu jį gyvenimus pilnai, kas turėtų... Jeigu jį gyvenimus pilnai, prašau visų užfiksuoti, jeigu jį gyvenimus pilnai, nes jeigu kaip puzlius išimti iš konteksto, iš kelių šimtų priemonių, kelias priemonės įgyventi ir rėkti, kad nepavyko planas, tai taip neturėtų būti. Tai yra labai kompleksiškas planas ir jisai visų pirma orientuotas į keleivių elgseną ir keleivių įpročius, o po to tai elgsena turi būti aptarnauta infrastruktūra. Tai viskas yra labai susiję. Gal nuo svajonių prie dabarties. Vakar paskelbėt, kad 40 naujų troleibusų pirksim. Kokia tai troleibusų parko dalis bus? Kiek senųjų turėsim ir kiek naujų? Gali palyginti. Troleibusų parko, jeigu iš viso mes turim apie 250 daros transporto priemonių, plus minus, tai 40% jau yra, manau, maža ženkli dalis. 40 transporto priemonių yra nemaža dalis, jau kai jau troleibusų parką bus atnaujintas. Daugiau pirksit, ar tai eina į šitą klausimą? Čia parko atnaujinimas kaip viena iš priemonių diegiant tą patį judumo planą. Tai iš principo jau priklausys nuo pačios savivaldybės ir jos galimybių, kaip toliau būtų tas parkas atnaujinimas. Aš tik nuo savęs norėčiau pridurti, kad mūsų rengėjai paskaičiavo, kad jeigu nupirktume 40 o 60 troleibusų, tai jau jų amžiaus vidurkis tada taptų toks kaip Europoje. Tai tam, kad jeigu norim koja eiti su visais europiečiais ir turėtume senesnį transporto priemonių parką negu vidurkis, tai turėtume vis tik įsikeisti. Bet kokiu atveju tikslas yra palaipsniui atnaujinti visą parką, tai anksčiau ir vėliau visas parkas bus atnaujintas. Dėl aikštelių statyk ir važiuok. Reikia pripažinti, kad kol kas nepopuliaru yra. Gal nekiam stotelės pastatom? Gal reikėjo arčiau prie centro? Stotelės statyk ir važiuok šiaip yra dviejų tipų, statomos tiek ties centrinė miesto dalimi, tiek ties įvažiuojant į miestą. Ties centrinė dalimi tam, kad riboti įvažiavimą į miesto centrą. Šiai dienai jos dar nėra tiek populiarios, bet ir mes nesitikėjome iš karto didelio populiarumo jų. Tai yra ilgalaikis projektas ir reikia stengtis ir viešinti ir mokyti miestiečius ten palikti automobilį, nes žinom, kad įpročius pakeisti yra pakankamai sunku ir stengsimės padėti jiems tą padaryti. Tai prie centro nestatysim? Ne. Aišku. Kiek savivaldybei kainuoja šito plano parengimas? Aš nepasakysiu, kiek kainuoja savivaldybei, nes į plano parengimą finansuoja Europos Sąjunga ir procentuoti, man atrodo, kaip visą laiką 85% Europos Sąjungos lėšas ir 15% prisidės savivaldybė. Aš labai tikslių skaičių nepateiksiu, bet tikrai galima patikslinti. Bendra vertė, čia apie kokias sumas kalbam? Bendra vertė yra apie 500 milijonų, tai savivaldybės indėlis yra, man atrodo, paprastai būna iki 15%. Bet čia esmė, kad Vilniaus savivaldybė darė viešai konkursą ir VGTU-nas gavo laimėjimą, ar ne? Ne VGTU, tai yra viešo vidinio sandorių būdu, planą rengia Vilnius planas, savivaldybės įmonė, o aš pati prisistačiau, kadangi aš turiu ir VGTU dirbu tą patį darbą, ir aš visa dar ne.
Tas darnumo planas, jisai iki 2030 metų. Ir jūs kalbat, kad nereikės labai didelių investicijų, bet turbūt jau numanoma, kiek reikės dešimtmečių investicijų. Vat kaip sakoma, jeigu planas įgyvendintas iki galo, tai kiek reikės investuoti, kad jis būtų įgyvendintas iki galo? Investicijų suskaičiavimas yra viena iš plano dalių ir tos investicijų poreikis ir net galimų finansavimo šaltinių sąrašas tikrai bus parengta judumo plano apimtyje. Dabarčiai, ką galiu pasakyti, kad vėlgi, kadangi viskas labai susiję tampriai su ES investicijom, tai artimiausiu metu yra tikimasi paramos ir plano įrengimui ir jinai yra beveik ir žinoma, regionai yra paskirstę Lietuvoje taip, kad Vilniui turėtų būti virš 7 milijonų eurų, būtent darnaus judumo plano sprendimų įgyvendinimui. Čia europinių lėšų? Čia europinių lėšų, taip. Kiek savivaldybė kas metai prisidės, suskaičiuosim, tą poreikį tikrai suskaičiuos judumo planas. Ir savivaldybė turės galimybės biudžetuotis ir biudžetuotis į priekį. Šiai dienai tos investicijos dar nėra paskaičiuotas. Bet numanote, tarsi jau skaičiuojate, kad 7 milijonų ES paramos gali būti skirta? Šitus pinigus mes praktiškai žinome. Jie yra procesai. Bet tai yra ne iškvietimas Vильnюs, čia yra tiesiog šalies praktika. Bet tai čia turbūt nebus 7 milijonai 85% viso plano įgyvendinimo sumos. Kaip finansavimo. Neturėtų. Neturėtų. Tai reiškia, bus didesnė suma, mes nekalbame apie 10 milijonų. Mes kalbam turbūt apie daugiau. Daugiau negu. Jeigu kompleksiškai pakeisti nemažai infrastruktūrinių skaudulių Vilniuje, tai tikrai reikia daug didesnių. O kiek gali būti? Na vis tiek turbūt yra tos tokios, kaip sakyti, prognozės. Paklauskim tada gal svečio, gal jisai žino, kiek kainuodavo įgyvendinti. Okay, so we're talking about investments for, let's say, from 2020 to 2030 in Vilnius. And in your opinion, what would be the investment in million euros in here? What would the municipality need to invest here? I don't want to answer that question because I think it's going too far. The first thing that's really, really important to work out is actually what you want to achieve in terms of how many people do you want to move, how fast do you want to move them, where do they need to get to, right? And also, what kind of place do you want to create, particularly in the city centre, because the roads in the city centre dominate the city centre, or around the city centre, and maybe you want to change those to achieve other objectives like cleaner air or greener spaces. So you need to think about what you want to achieve first, and then you look at a range of options and ways of achieving that. And some of those options may be more expensive than others, but they might actually achieve pretty much the same thing. So it's too early, and it would be far too, if you like, risky or uncertain for me to say the municipality needs to spend this much. What the lessons of other European cities show is that you don't necessarily need to spend hundreds of millions of euros, certainly, or even tens of millions of euros in order to achieve a better public transport system. That's a really important lesson. Mes turėtume klausimą atskirai kamerą. Statyti gražiai dėl vaizdo dalykų, galbūt viskas gražiau. Galima dar skalbinti visus kaip atskirai? Galima manęs pradėti, nes man reikia dėti į viršų. Gerai. Kaip dar kalbant? Aš esu Kristina Gaučia, Vilniaus darnaus judumo plano koordinatorė. Na, kad žmonės labai paprastai suprastų darnaus tas judėjimo planas. Kas tai yra? Tiesiog turbūt. Tai labai trumpai, tai yra planas, kurio tikslas parengti tokią strategiją, surinkti tokias priemonės, kad 20 metais gyventojų, Vilniaus ir naudotojų, kurių yra labai daug iš užmiesčio, keliavimo įpročiai pasikeistų ir jie taptų dažnesnė, kad sumažėtų kelionių asmeniniu automobiliu, kad padaugėtų kelionių viešųjų transportų, dviračių, pėsčiomis. Tai čia taip labai trumpai. Tas pats beje yra apie prekių gabenimą. Jos irgi galėtų būti gabenimas daug darniau negu yra dabar. Problemos pagrindinės siekiant įgyvendinti tą planą. Išeitinė problema, aišku, yra automobilizacija, jinai yra per didelė, bet beje Vilniuje yra ir per patogi. Šiai dienai praktiškai visur gali patekti automobiliu, praktiškai beveik visur jį palikti
ir tu labai daug nuo to nenukenči. Tai yra tas pagrindinis išeinantis iš žmogaus vidaus motyvas važiuoti automobiliu. Aš galiu, man tas labai nekenkia ir man tas tikrai nekainuoja. Kokios to pasiekmes, aš nespėjau parodyti, bet jūs puikiai žinote, tai yra 136 valandas per metus sugaištas kamščiuose. Tai yra 18 žmonių per metus žuvusių. Tai yra, nežinau, kas trečias vaikų darželis ir mokykla yra padidinto triukšmo zonoje. Žodžiu, priežasčių, kodėl nenorėtų važiuoti automobiliu yra daug, bet jos yra pakankamai globalios, o asmeniniai motyvai yra labai patobulėti. Ar svarstymai, kad gali būti apmokestintas įvažiavimas į miesto centrą, jie gali tapti realybę? Svarstymai vyksta. Mes plano rengėjai tikrai svarstymams pateiks vieną iš tokių būdų reguliuoti automobilių patekimą į miesto centrą, bet jų yra keletas arba net 14. Tai apmokestinimas yra vienas iš tų žinomų priemonių, kurios pasiteisina. Kuris kelias yra geresnis? Ar plėsti infrastruktūrą, viešai transportą, ar riboti automobilių patekimą į centrą, tai nežinau, parkingo vietomis, brangesniais mokesčiais? Kompleksų viskas turi būti. Jeigu mes norime kalbėti žmogui nevažiuoti automobiliu, mes turim jam pasiūlyti alternatyvą važiuoti kitaip, taip pačiai patogiai, taip pačiai greitai ir B šiek tiek su bizūnu, su diržu riboti jo galimybės automobiliu važiuoti. Tai viskas turi kartu ateiti. Mes negalime ateiti ir liepti žmogui, tu nebevažiuok automobiliu, bet važiuok, tarkim, viešųjų transportų, o tau reikės persėsti 3 kartus. Arba važiuok dviračiu, bet nėra dviračių takų. Arba pėsčiomis, bet su vaiko vežimėliu neprasistums. Viskas turi vykti kartu ir tas planas yra tikrai kompleksinių priemonių junginys. Įgyvenimus vieną, šalia turi būti įgyvendintas kelias, kad sulauktų rezultatų. Kur Vilnius stovi lyginant su Europą? Gerai stovi, per vidurį. Yra tikrai miestų, kurie galbūt labiau čempionai, bet kelionių struktūra nėra pati blogiausia ir jeigu įdomu, aš po to galiu pasidalinti tam tikrom duomenų bazėm, kur matosi tos kelionių struktūros, panašaus dydžio miestuose, tikrai Vilnius yra per vidurį. Yra, aišku, liūdniausia, sakykime, ir labiausiai krentant į akis dalis, tai yra dviračių dalis bendroje kelionių struktūrai yra išskirtinai maža. Panašiai mažai yra tik kokia nors Neapolį arba Nicai. Arba, tikrai daugiau dviračiai yra naudojami miesto susisiekimui negu Vilniuje. Bet kalbant apie viešo transporto naudojimą, apie dalymosi sistemų naudojimą, Vilnius tikrai atrodo labai gerai. Bet, pavyzdžiui, pas planas jis dar tik atsiras ir bus pradėtas įgyvendinti realiai per 10 metų. Tai, o ką dabar daryti su kamščiais? Nes Mergės gatvė šįryt buvo užsikimšus beveik valandą. Tai, tarkime, man nuo namų iki darbo teko keliauti apie pusvalandį. Bet apie tai irgi dirbo žmonės, bet ne aš, yra eismo valdymo centras, turbūt gal, kaip galime Vaidotą paklauskit. Ir apie eismo valdymą. Bet jūs vis tiek susidarėt su tą mintim, kad jums reikės apimti tą klausimą, ką daryti su kamščiais. Ir iš esmės, ką daryti dabar netgi. Tai visų pirma, jums visiems palinkiu nebūti tuo kamščiu, nes jūs patys ir jūs kai stovėtum kamštį, jūs ir buvo dalis kamščių. Bet plano tikslas yra vis tik pralaidumas automobiliams, galimybės lengviau judėti nėra plano dalis, pasakysiu taip. Ir mes vis tik galvojame apie tai, kad mes darysim pastangas, kad automobilių mieste būtų mažiau, tada jeigu jų bus mažiau, tai esamų gatvių pralaidumas, aišku, bus didesnis. Šiai dienai yra ir savivaldybė yra eismo valdymo skyrius, ir siekimo paslaugas. Mes esame strateginio plano rengėjai, kurie žiūrim į priekį, aišku, atsispirdami nuo dabarties. Bet nepatronizuosim automobilizacijos kaip klausimą, kaip sumažinti kamščius. Galvosim, kaip iš tų kamščių išlaipinti jūs pradžiai ir visus kitus jaunus žmonės, kurias lengva pakeisti. O taip neseksim. Ačiū, aš truputį nerizikau šiandien su viešuoju transportu važiavau. Aš specialiai važiavau. Tai aš tada atsisveikinu. Ačiū jums tokie ir lauksim viršinį, jeigu galėsite. Galime, ne? Galim palaukti. Gerai? Name, surname and title. Okay, my name's Tom Rye, and I'm the director of the Transport Research Institute at Edinburgh Napier University in Scotland, in the UK. In your opinion, where Vilnius stands compared to other cities? What is the situation? Is it the worst, in the middle, or not? In your opinion? Absolutely not the worst. There are many positive things that Vilnius has already done in the direction of sustainable mobility. For example, it's invested in some cycle paths. It's done some pedestrianisation in the city centre. It has quite a highly developed parking management system for on-street parking already. And there's lots of bus priority lanes to help to make the buses go faster. But the areas where I think
Vilnius could really make some progress are in improving its public transport system if it wants to move more people in a greener way, in a less polluting way, and also make its city centre more accessible. So I think there's probably grounds for some investment, particularly in the existing bus fleet and in ways to make the buses that are here go faster and to make them more pleasant and comfortable for people to use. Because at the present time, my experience of using public transport in Vilnius, it's not the most, how can I put it, customer-friendly, user-friendly experience. And I think if they want to attract more people out of cars to use public transport, then the buses, the public transport system has to become more user-friendly. Along the lines that many other continental European cities have done. For example, I already mentioned Vitoria-Gasteiz place in Spain. They made relatively cheap investments in their public transport system, but to make it more comfortable and faster and user-friendly. Many Swedish cities have done the same thing as well. So I think these are things that Vilnius should consider if it wants to improve the sustainability of its transport system. What do you think about taxing for private cars entering the center of the city? Is the taxing an option? There are very few cities in Europe that have used some kind of tax or it's called congestion charge or road user charge. And I imagine that here in Lithuania, you would actually need new law at the national level if you were going to have any kind of congestion charge like that. It's an option, and the benefits of it are that it does cut congestion. When we look at Stockholm, when we look at London, when we look at the Norwegian cities that have implemented it, it cuts congestion. And it also generates some additional money that you can use to improve the alternatives, the cycle lanes, the walking, the public transport, and so on. But it's a difficult option to implement. Very difficult. It's usually, let's face it, not politically very popular. So I would say before maybe opting for that system, Vilnius should look carefully to think, well, what can we do with the parking that exists here in Vilnius? Can we control the parking any better? Can we distribute the parking maybe more towards residents, more towards visitors, less towards commuters who come in at peak times and use up all the parking space? And I think that's maybe the first option if you're talking about charging drivers more. And then maybe in the future, the tax or the congestion charge. What do you think about other infrastructure like roads, for cars, for bicycles? Is it good enough in your eye for Vilnius? Well, I think you have to think, what do we want to achieve, right? So don't just look at the road as, well, is the road good enough or not? Think, well, what kind of city do we want? We want a city that people can get around easily, but that doesn't necessarily mean by car. And maybe we want a city that's a bit greener. We want a city that's less polluted. Yeah. So don't start off by looking and saying, oh, the roads aren't good enough or bad enough. Start off by thinking, well, what kind of place do we want? What kind of Vilnius do we want? And then what kind of changes do we need to make? And the places that elsewhere in Europe that have made their cities greener, more pleasant, and more accessible are places that have maybe, in some places, reduced the amount of road space that they have. And I know that sounds maybe counterintuitive, but that can change the way that people travel towards more sustainable modes of transport and actually make the city ultimately both a nicer place to be, but more economically successful and more sustainable. Okay, thank you very much. Okay. Taip. Galima ir dar? Galima, ne? Valentas Meškauskas, laikinai einantis pareigas susisiekimo paslaugų direktorius. Tai aš norėčiau pirmiausia pasirauti dėl statybų ir važiuoti. Tai fiasko? Nemanau. Mes ir nesitikėjome, kad tos aikštelės bus užpildytos maksimaliai arba labai daug iš karto tik tai jas pastačius. Taip turbūt nebuvo nei vienam, nes tai buvo pastatytos. Tai yra ilgalaikis projektas ir mes tikime, kad galima šiek tiek pakeisti žmonių įpročius. Ir kolegos judumo plano rengėjai akcentuoja tą patį, kad yra viena iš priemonių darnaus judumo mieste užtikrinti. Tai ilgainiui tikim, kad ta situacija gerės, lygiai greičiai mes ieškom būdų ir tiek kainodaros dalykų kalbame su įmonėmis, jos pačios su mumis susisiekia, kad nori skatinti savo darbuotojus nevykti į miesto centrą automobiliu, o palikti ten, jie turi tęsti viešojo transporto kelionę.
Todėl ir kažkokių papildomų galbūt paslaugų ir kainodaros dalykų dar mes pasiūlysime. Bet dabar praėjo pirmas mėnuo, bet buvo, sakykime, tokių aikštelių, kurios tikrai buvo praktiškai visą mėnesį tuščios. Tai reiškia, kad yra nuostolių. Visada tokie infrastruktūriniai dalykai įrenginėjami iš principo vasarą, kuomet yra mažesnis žmonių srautas, galima paprasčiau tą įrengti ir padaryti, tai atostogų metas irgi darė įtakos. Iki šios dienos mes turim 300 pasinaudojimų, daugiau negu 300 aikštelės pasinaudojimų, turime ir nuolatinių lankytojų ten. Taip, skaičius nėra didelis, bet negalime sakyti, kad jomis iš vis nesinaudoja. Tiesiog reikia dar laiko žmonėms įpročius pakeisti ir padėti jiems tą padaryti. O ir ateinančius naujas transporto priemonės, kartu įsidėjęs naujas vežėjas į susisiekimo sistemą, tik tai ir padės tą padaryti. Žmonėms reikia kokybės. Svečiu, būtent žmonėms reikia kokybės. Svečias iš užsienio sakė, kad pats važiavo viešuoju transportu, tai nebuvo didžiausias malonumas Vilniuje. Kaip jūs vertinate, būtent jo pastabos tokia? Tai ne tik jo pastabos, mes irgi matom, kur reikia tobulėti Vilniaus mieste, kurios kokybinius elementus reikia gerinti ir be abejonės žmonėms susisiekiant mieste pirmiausia yra svarbus greitis. Kad jie greitai galėtų nuvykti iš taško A į tašką B, o tada jau, kad tą galėtų padaryti patogiai. Kaip ir minėjau, sprendimai tam yra daromi ir darysime juos ir toliau. O kaip spręsti pačių vairuotojų klausimą, nes kai kurie yra tikrai pakankamai nedraugiškai nusiteikę ir yra tikrai tokių situacijų, kurias tikrai niekas nenorėtų pakliūti. Vairuotojų yra daug, virš 1500, žmonių yra visokių. Ir tiek ir dabar su privačių vežėjų, tiek ir su esamų vežėjų dirbame tiek su jų vairuotojų atstovais tam, kad užtikrinti aukštesnę vairuotojų aptarnavimo kokybę. Tam yra daromi net ir kokybiniai standartai, kurių vairuotojai privalo laikytis ir ilgainiui ta situacija tikrai pagerėtų. Ar galim sakyti, kad ateitis Vilniuje konstruojama būtent viešajam transportui visiškai ir kad vairuotojai per daug savo kažkokių nuolaidų ar palengvinimų gali nesitikėti ir jie jau turėtų pirktis nuolatinį bilietą ir jau planuotis ateitį kelionę? Ne tik viešajam transportui konstruojama, kaip ir sakė svečias, taip ir judumo plano rengėjai, visą tai turi būti daroma kompleksiškai. Ir tiek vairuotojas turi rasti galimybę pasistatyti automobilį miesto centre, jeigu jisai tenai nori nuvažiuoti, nesvarbu kokia ten kaina būtų, bet jeigu ten reikia. Tiek ir keleiviai gali patogiai turėtų galėti susisiekti viešuoju transportu, bet aš dar nepamirščiau ir dviratininkų, ir susisiekimo, ir pėsčiųjų susisiekimo. Dar? Viskas. Ačiū Jums.